Labadiena, sveikinuosi su visais grįžusiais po vasaros atostogų ir besidominčiais Lietuvos bei pasaulio ekonomikos naujienomis. Kol dar matome besijungiančių skaičių, prisistatysiu jums ir pristatysiu mūsų šios dienos transliacijos kalbėtojus. Mano vardas Artūras Vingrys, kaip ir praėjusį ketvirtį moderuosiu šios dienos pristatymą, kuriuo metu mano kolega SEB Banko Lietuvoje ekonomistas Tadas Povilauskas apžvelgs Lietuvos ekonomikos raidą ir pasidalins įžvalgomis, kas mūsų laukia artėjantį rudenį. O kitas mūsų renginio pranešėjas – kolegė iš SEB grupės, ekonomistė Pija Fromlet. Pijos pristatymo tema bus apie pasaulio ekonomiką, centrinių bankų veiksmus, bazinės palūkanų normas ir recesijos riziką. Primenu, kad laukiame jūsų klausimų mūsų pranešėjams visų pristatymų metu, o klausimus galite užduoti bet kurie iš platformų, per kurią stebite šią transliaciją. Tai gali būti Zoom TV, SEB Lietuvoje Facebook arba LinkedIn profiliai. Atsakymams skirsime laiko transliacijos pabaigoje. Na, o dabar užleidžiu ekraną Tadui ir Tadai, taigi koks tas ruduo mūsų laukia. Sveiki visi, ačiū Artūrai už įžangą, ačiū visiems, kurie kas ketvirtį skirite mums dėmesio ir tikrai vėl žadame jums būti naudingi ir manau pateiksim tikrai geros informacijos tiek aš, tiek Pija. Dar norėčiau priminti, kad šiandien SEB grupė standartiškai atnaujina savo ekonominės prognozes ir išleidžia du labai gerus leidinius. Vienas iš jų yra anglų kalba, tai yra Nordic Outlook, kitas lietuvių kalba, Lietuvos makroekonomikos apžvalga, jau 87 numeris. Besidominantiems ir norintiems daug gilesnių įžvalgų, tikrai rekomenduoju susirasti šios leidinius. Jie yra patalpinti mūsų seb.lt svetainėje. O neriant į ekonomikos prognozes, iš pradžių pasižiūrėkime, kas vyko nuo gegužės pradžios, kai paskutinį kartą darėme prognozių atnaujinimą ir tokį didžiausią renginį klientams. Tai aš pratęsiu tą mintį, kurią kalbėjau ir gegužę, kad šie metai Lietuvos ekonomikai yra ramūs metai ir tos minties laikausi, nes tai, kas įvyko nuo gegužės per tuos jau beveik 4 mėnesius, tai nieko kažko labai tokio stipresnio ir dramatiškesnio mes nesulaukėme, kas yra labai gerai. Taip, nes jeigu žiūrėsim į politinę padangę pasaulyje, tų įvykių buvo daug. Taip, ir tas nerimas politinis ir pasikesinimas į Donaldą Trumpą ir visi įvykiai artimuosiuose rytuose, Ukrainoje, artėjantys ją prezidento rinkimai, visko yra daug ir toks geopolitinis fonas, jisai tų rizikų sukuria. Bet kai mes grįžtame prie Lietuvos, tai kaip mūsų vystėsi verslas ekonomika, aš sakyčiau, mes gyvenom pakankamai ramiai ir tas žinių srautas jis buvo stabiliai, sakyčiau, net šiek tiek teigiamas. Priminsiu, sulaukėme geresnių negu patys tikėjomės 24 metų pirmo ir antro ketvirčio BVP rodiklių. Nes vėlgi, kai naisi, kad naujinom prognozes, dar net nežinom pirmo ketvirčio rodiklių ir jų nebuvom įtraukę į dabar atnaujinamas prognozes. Turim tai, kad pramonė mažmenė prekyba statybos metinis pokytis darbų yra teigiamas. Taip? Tai yra augimas, kalbant apie apimtis. Turim gerų naujienų iš ECB, kad ECB birželį pirmą kartą šiame cikle sumažino bazinės palūkanas. Turim žinių iš valdžios, yra priimtas gynybos mokesčių paketas. Vėlgi, turbūt čia nesinori lysti ir sakyti, ar yra geras ar negeras, bet tie pokyčiai, jie kažkokių didesnių, turbūt tai pokyčių ekonomikai nėra darantis. Taip, jie aišku yra numesti verslui, šitas didžiaja dalimi, šitas finansavimas, bet žiūrint iš makro požiūrio, tai neturėtų labai stipriai sujaukti ekonominių prognozių. Turim pasirašytą galutinę sutartį su Rheinmetall dėl naujos gamyklos. Na, infliacija toliau buvo stabili arti 1% ir infliacija kaip tema iš viso turbūt yra nuėjusi pailsėti po labai aktyvaus periodo 2021-2022 metais. Ir tavo dešiniai pusėt matote, vėlgi, kuo mes čia labai džiaugiamės ir viešoje erdvėje, tai yra, kad Lietuvos BVP nuo paskutinių normalių metų, tai yra prieš pandeminio lygio, mes esam atrodantys vieni geriausi Europoje ir šiaip netgi pasaulyje, taip, kiek yra mūsų ekonomika paaugusi. Ir visuomet, kai pasižiūrim, nežinau, ar tai būtų Estija, taip, grafike matosi mėlyna linija, ar Švedija, ar Vokietija, tikrai esame pralenkę pagal ekonomikos
augimą. Bet vėlgi, kai žiūrės išskaidžius BVP pokyčius į koks buvo BVP pokytis vienam gyventojui ir kiek lėmė tai, kad augo gyventojų skaičius arba dirbtų valandų skaičius. Ir mes matom priešingas tendencijas, taip, nes BVP žalia linija, matot, jisai, kaip minėjau, didėjo. Taip sparčiai, jis yra iš esmės paaugimas nuo prieš pandeminių laikų. Bet darbo našumas arba BVP per vieną dirbtą valandą, jis jau trečius metus yra mažėjantis. Ir čia, aišku, yra tas signalas, apie kurį irgi kalbam viešai, kai ypač lyginant su realiu darbo užmokesčiu, kad tas atotrūkis jisai nepalankiai linkme krypsta, taip, kad darbo našumas mažėja, o realus darbo užmokestis auga. Apie tai dar vėliau pakalbėsim, bet faktas tai, kad mūsų ekonomikai pagelbėjo tai, kad dirbtų valandų skaičius auga, nes auga dirbančių asmenų skaičius ir vėlgi yra naujausi duomenys iš užimtumo tarnybos. Užimtų gyventojų skaičius yra padidėjęs daugiau negu 1% lyginant su pernai metais ir toks skaičius yra didžiausias nuo 2003 metų. Ja, tai yra, kad kaip ir gyventojų sumažėjo, bet tai, kiek yra užimtų gyventojų, skaičius yra didžiausias per 21 metus. Aišku, visi suprantam priežastį yra tai, kad užsieniečių dirbančių skaičius didėjantis, užimtumo tarnybos duomenimis yra per metus apie 23 tūkstančiais padidėjęs užsieniečių iš trečiųjų šalių skaičius, daugiausia ukrainiečių, baltarusių, kirgizų, tadžikų, uzbekų, yra padidėjimas. Ir vat panašiai yra padidėjęs užimtųjų skaičius. Bet kita vertus, netgi žiūrint į tai, kiek žmonių yra darbo rinkoje įsitraukusių, ir tai rodikliai yra labai stiprus. Taip, kiek žmonių, tas vadinamasis darbo jėgos aktyvumas, kiek žmonių arba dirba, arba ieško darbo, jis yra rekordiškai aukščiausias Lietuvoje. Tai vėlgi sakyti, kad na, darbo rinka yra stipriau pavažiavusi ir kad yra ryškus pokyčiai, aš na, to nevadinsiu. Bet vėlgi, vėliau, dar pakalbėsim apie darbo rinką vėliau. Tai ką mes turim, darbo našumas taip jis yra sumažėjęs, bet tai, kad auga dirbtų valandų skaičius, lemia, kad mūsų ekonomika yra padidėjusi. Ir vėlgi, atsigaunant, jeigu atsigautų užsienio rinkos paklausa, potencialo darbuotojų yra, ne? Nes vėlgi atsigautų paklausa, galbūt ir darbo našumas padėtų didėti, tai potencialo ekonomikai aukti, sakyčiau, artimiausiu metu yra. Ir jeigu žiūrėsim tokius duomenis, na, ne BVP, kur vėlgi tai yra turbūt toks sudėtingesnis rodiklis, bet tiesiog žiūrėsim pagal atskirų sektorių raportuojamus duomenis, ar tai būtų apdirbamoji gamyba, ar tai būtų mažmenė prekyba apyvarta lyginamosiom kainom, ar tai būtų statybos darbų apimtis lyginamosiomis kainomis. Taip, tasme, apimtis darbų. Matom, kad Lietuva yra pagal šiuos rodiklius, na, lyderė toliau, taip. Tai vėlgi, visada baisu džiaugtis, nes tą darom ne pirmus metus, bet vėlgi tikrai norėtųsi na, pasidžiaugti ir padėkoti verslui, kuris juda į priekį. Ir mes atrodom tikrai pakankamai neblogai. Nepaisant vėlgi tų visų nusiskundimų, kad taip yra tam tikruose sektoriuose, kuriems geriau sekasi, kuriems mažiau, bet ta pati pramonė, žiūrėkit, na, kad ir kaip skundžiamasi, bet vis tiek turim vieną stipriausių pramonės augimo pastaraisiais mėnesiais. Būtent Lietuvoje, o ne kitose šalyse. Prognozės. Tai faktas, kad buvom pernelyg atsargus metų pradžioje dėl šių metų ir tikrai, kaip sakyti, šiais metais na, tas mūsų pesimizmas nepasiteisino ir turim pirmo, antro ketvirčio duomenis, kurie gerokai viršijo lūkesčius. Tai pirmą pusmetį ekonomika augo 2,4% ir realus augimas nominalus, jis buvo 5,2%. Dabar, ko tikimės iš artimiausių ketvirčių ir artimiausių metų, tai tikimės, kad trečią ir ketvirtą ketvirčiai augimas bus lėtesnis, tai turmenį ketvirtinis augimas. Nes vėlgi, jeigu taip žiūrėti dinamiką, tai net geriau žiūrėti ketvirtinius augimus, aišku, sezoniškai koreguotus. Bet manom, kad vis tiek tokios spartos, koks buvo pirmą, antrą ketvirtį, išlaikyti nepavyks. Tai jeigu buvo 0,9, turim prielaidas, kad trečią ketvirtį plus 0,6, ketvirtą ketvirtį plus 0,5 ketvirtiniai pokyčiai. Na ir visų metų rezultatas tikrai realu, kad galim pasiekti 2,4% BVP pokytį šiais metais. Na, nominalus BVP apie 5,6%. Priminsiu, kad trečiam ketvirčiui teigiamai tai, kad daro žemės ūkio rezultatai,
Apie juos vėliau pakalbėsim, bet trumpai, na, ką girdim, kad grūdų rapsų derlius gali būti taip maždaug 5% didesnis negu prieš metus, tai vėlgi tai yra teigiama įtaka ekonomikai, priešingai negu pernai, kai pernai derlius buvo šiek tiek mažesnis lyginant su užpernai. Žiūrint į 25 metus, na, vis tiek matom, kad bus realusis darbo užmokesčio augimas, tai yra, kad, na, eurais atmetus infliaciją, bus teigiamas pokytis. 5% realus darbo užmokesčio augimas kitąmet, tai turėtų vis tiek lemti tai, kad namų ūkių vartojimas didės. Ir turim kitą veiksnį, aišku, yra, kad palūkanų normos yra mažėjančios. Tai mažėjant palūkanų normoms vis tiek atsilaisvina pinigai sąskaitose, kurie išleidžiami yra ne palūkanoms, bet yra, gali juos išleisti mažmeniai prekyboje, gali paslaugoms, gali keliauti, gali investuoti. Taip, tai šito vietoj yra prielaida galvoti, kad vidaus vartojimas kitais metais, jis neaugs tiek, kiek augo šiais metais, bet bus augimas 3%, yra labai realu. Na ir galvojam, pramonės gamyba, pirmą pusmetį labai viršijo lūkesčius, na galvojam, tas antras pusmetis šiuo metu, jisai bus toks turbūt stabilus, augimo prielaidos nedidam, bet galvojam, kad vis tiek kitais metais, na jeigu pasiteisint lūkesčiai, kad eurozonos augimas paspartės, pramonė kitais metais turėtų parodyti neblogus rezultatus. Ir galiausiai tas veiksnys, apie kurį kalbam jau ne vienerius metus, tai yra Europos Sąjungos pinigai. 25-26 metai, vėliau parodys irgi tų pinigų yra daug ir jie ateinančiais metais darys įtaką. Tai kitų metų prognozė yra 2,6%, dar kitų yra 2,9%. Tai yra iš esmės šiek tiek aukščiau negu potencialus BVP. Tai jeigu tai pasiektumėm, jeigu tai bus realybė, manau, tikrai bus geras rezultatas. Kalbant apie energetiką, vėlgi, nes tai yra svarbus veiksnys, kuris lėmė tai, kad turėjom prastą 22 metų antro pusmečio, 23 metų rezultatą. Tai verta pastebėti, kad jau energetikos kainos pastaraisiais, na, šios vasaros mėnesiais jau nebeturim to efekto, kaip būdavo ypač praeitais metais, ne, antroje pusėje, kad kainos buvo daug mažesnės negu anksčiau ir tai vis tiek tai buvo toks teigiamas veiksnys ir įmonių to sąnaudos mažėjo pakankamai sparčiai, nes mažėjo energetikos išlaidos. Tai ką turim šiai minutį, tai turim, kad to kritimo nebėra. Taip, nes jeigu žiūrėsim ir šią vasarą, elektros kaina biržoje yra panaši ir net kiek didesnė negu pernai metais vasarų. Vasarą gamtinių dujų kainos yra irgi panašios biržoje kaip ir prieš metus vasarą. Degulų kainos irgi yra net šiek tiek didesnės lyginant su pernai metais. Dabar žiūrint į kitus metus, irgi dar taip kalbėsim, bet nesitikim energetikos kainų didėjimo biržose. Ir nafta šiek tiek pigesnė, dujos taip šiek tiek brangesnės, yra tokios prielaidos, bet bendroji sumoji, na, taip yra nulinis efektas, bet vėliau papasakosiu apie Lietuvą, kadangi didėja akcizai benzinui, dizelinui, na, prognozuojam, kad energetikos kainų dedamo infliacijai kitais metais jau bus teigiama. Tai tą irgi, na, svarbu įsivertinti. Pramonės rezultatai, kaip minėjau, tikrai, na, virš jo lūkesčius. Įdėjau grafiką, kuriai pusėje parodantį, koks yra metinis pramonės produkcijos pardavimo, lyginamosiamis kainomis ir atmetus infliaciją, pokytis šių metų vasarą. Taip, birželis liepa, nes rugpjūtis dar nėra pasibaigęs. Ir matom, kad apdirbamoji gamyba yra padidėjusi 4%. Jau tikrai yra gerokai daugiau sektorių pramoniai, kurių gamyba didėjo negu mažėjo, nes iš esmės, kam nesiseka toliau, tai yra drabužių siuvimas. Taip, ir čia irgi aiškiai ir kalba ir verslo asociacijos, ir viešoje erdvėje, ne, kad šitas sektorius, akivaizdu, jisai turi problemų. Problemų, vėlgi, konkurencingumo klausimas dėl augančios minimalios mėnesio algos ir kitų rezultatų, na, žinom, ir dėl įmonių yra pakankamai didelių, kurios na, nori restruktūrizacijos ir panašiai. Tai tų problemų šitame sektoriuje yra, bet vėlgi tai yra bendra problema Europai ir turbūt tokių lengvų sprendimų nelabai ir atrandama. Bet žiūrint į tai, kas augo, tai vėlgi yra tai ten, kur buvo investicijos pastaraisiais metais, prieš 5, prieš 3 metus, na, tai vėlgi Kauno Lezo įmonės. Taip, tai yra elektronika, tai yra automobilių dalių gamyba. Džiugu, kad atsigauna
plastikinių gaminių gamybą, turim bent jau, ką matom iš eksporto rodiklių, Klaipėdos PET gamintojai jau panašu irgi didina gamybos apimtis ir yra geresni negu prieš metus rezultatai. Chemijos produktų gamyba, na vėlgi, tai yra Chemo, Lifosa, Thermo Fisheris irgi, na, panašu, yra šiek tiek geriau. Plius medienos gamintojai, taip, yra jau pliusas, baldų gamyba irgi yra pliusas. Bet vėlgi, aišku, supraskim, kad praeitų metų antras ketvirtis, tas trečias ketvirtis, tai buvo dugnas. Tai mes turim, na, tokius rezultatus nuo dugno, bet vis tiek tai rodo, kad, na, labai noriu tikėti, kad tie prasčiausi laikai yra praeityje. Ką pačios įmonės atsakinėja į klausimus, kaip jos vertina padėtį, matot iš dešinėj pusėje esančio grafiko, kad irgi yra tas lūkesčių padidėjimas, tai ar ką įmonės galvoja dėl darbuotojų skaičiaus, pokyčio savo įmonės artimiausiu metu, ar kaip jos vertina turimus gamybos užsakymus. Matot, yra tam tikras atšaukimas nuo dugno, bet vėlgi taip, tai istoriškai nėra didelis, nėra aukšti lygiai. Ir turbūt irgi tai pragrindžia, kad mes, na, žiūrėdami į tą likusių šių metų mėnesius, na, galvojam, kad pramonės rezultatai jie bus stabilus. Dar įdomybės taip yra tai, kad kai žiūrim grinasis prekių ir paslaugų eksportas, tai yra eksportas minus importas. Taip, tai ar mes daugiau eksportuojam, ar mes daugiau importuojam. Čia labai susijęs su tuo namosios sąskaitos deficitu arba perteklium. Tai yra, ar pinigai eina į Lietuvą, ar eina iš jos. Taip, nes eksportas yra pinigų atėjimas, importas išėjimas. Tai ką mes turim? Turim, kad šių metų pirmą pusmetį mes turėjom labai stiprų rezultatą ir faktas, kad pinigai ėjo į Lietuvą. Taip, nes eksportas minus importas, įtrekant ir prekes ir paslaugas, buvo virš 2 milijardų. Tai čia vėlgi, turbūt čia negalima taip dar daug išvestinis rodiklis, bet vėlgi, kol kas kalbėti, kad patiriam kažkokias konkurencingumo stiprias problemas, na, pirmas pusmetis dar nerodo. Nes tikrai daugiau pinigų ateina, negu išeina iš Lietuvos, iš prekybos. Ir pasižiūrėjus lietuviškų prekių eksporto pokyčius, na, vėlgi, kaip keitėsi pirmame, antrame stulpelyje yra eksporto dalys iš tų pagrindinių kategorijų nuo viso eksporto, tai matot, kad, sakyčiau, kur yra esminis turbūt pokyčiai, keli, tai yra, kad išaugo elektronikos pramonės dalis visoje pramonėje ir optikos gaminių dalis. O labiausiai sumažėjo, na, tai aišku, trašų gamybos dalis, vėlgi susiję ir su sankcijomis. Ir vėlgi, turbūt į tos, kiek per metus pasikeitė eksportas, tai matom, kad iš eksporto tai yra sumažėjusias, na, trašų eksportas, bet vėlgi ir kainos yra sumažėjusios dar kažkiek, ir baldų turime eksporto sumažėjimą -5%. Minus antrą ketvirtį lyginant su praeitų metų antrų ketvirčių. Kitų prekių eksportas jis yra padidėjęs. Tai irgi eksporto rodikliai už pirmą pusmetį, tačiau jie yra geresni negu laukiam ir taip pat atrodo, kad, na, pramonė pakankamai sėkmingai atlaikė tą pirmą pusmetį, nors tikrai, kaip sakyt, tų baimių buvo daug, na, ir kaip mes tą turėjom savo atsargesnę prognozę dėl šių metų, nes tikrai galvojom, kad pramonėje bus sudėtingiau, bet vėlgi, na, tikrai labai šaunu, kad tas pirmas pusmetis buvo sėkmingai išgyventas. Apie kitą sritį eksporto, tai yra reeksportas, yra, sakyčiau, gerų naujienų toliau, nes kas ketvirtį tą jums rodom, kaip keičiasi eksportas į rytų rinkas ir matot, kad jau šių metų antrą ketvirtį eksportas į kelias atrinktasias, kur yra didžiausias reeksportas šalis, jis jau yra mažesnis, negu buvo prieš karą. Taip, tai čia, na, yra, sakyčiau, tikrai geros tendencijos, kad, na, ypač iš tos reputacinės pusės, kad, na, mūsų eksportas ypač yra sumažėjęs į tą pačią Rusiją, taip. Nebeturim tokio eksporto, koks buvo 22 metų pabaigo, 23 metų pradžioje į Kirgiziją, Kazachstaną, į Uzbekiją, Armeniją. Tai irgi yra stiprus sumažėjimas. Gal turbūt kur yra daugiau išlikę tų problemų, tai yra ne problemų, bet, na, tų klausimų dėl eksporto į Baltarusiją. Taip, jis vis yra dar didesnis negu 22 metų pirmą ketvirtį, ar buvo prieš karą. Čia vėlgi yra viena pagrindinė prekė, automobilių reeksportas, su kuriuo panašu muitinė stipriai kovoja, turim baudas, taip, tam tikriems reeksportuotojams. Bet vėlgi, pokyčiai yra matosi
Jie aiškiai rodo, kad žiūrint į gegužę, birželį, automobilių reeksportas į Baltarusiją irgi yra mažėjantis. Tai nebejoju, kad 24 metų trečią, ketvirtą ketvirčiai tai reeksportas toliau į Baltarusiją turėtų mažėti. Jo lab vėlgi yra Europos Sąjungos birželio pabaigoje nauji ribojimai Baltarusijai, taip kad turbūt su ta tema irgi yra reikalai sprendžiami. Ir panašu, kad veikia ir tie sprendimai dėl Lavoriškių, dėl Rygardo pasienio punktų uždarimo, taip kad, šitoj vietoj ta prekyba su rytais jinai traukiasi ir tendencijos, matot, yra akivaizdžios. Statybų sektoriui, kaip ir tikėjomės, turėjom labai dvi aiškias priešpriešas. Inžinerinė statyba jinai stipriai toliau augo, turėjom plus 26%. Šių metų pirmą pusmetį, su praeitų metų pirmą pusmečiu, priminsiu, tai čia yra energetika, yra keliai, tiltai, geležinkeliai. Ir turėjom nuosmukį, tai yra pastatų statyba ir gyvenamųjų pastatų, ir negyvenamųjų pastatų statyba mažėjo. Priežastys turbūt tikrai aiškios ir suprantamos. Bet žiūrint į priekį, sakyčiau, yra tam tikrų pokyčių, vis tiek stipri indikacija ateina iš leistų statyti naujų pastatų leidimų. Ir matom, kad taip, gyvenamųjų pastatų statybos leidimų vis dar yra mažiau negu prieš metus. Tai šitoj vietoj artimiausias pusmetis bent jau čia rezultatais, kaip buvo neigiamas, taip ir bus neigiamas. Tas metinis pokytis čia tikrai niekas nepasikeis taip greitai. Bet ką matom, kad negyvenamųjų pastatų statybos leidimų, kalbant apie kvadratūrą, jau yra gerokai daugiau negu buvo prieš metus arba netgi prieš dvejus metus. Tai iš toj vietoj negyvenamoji statyba, jinai panašu turėtų imti atsigauti kitais metais. Ir tai irgi susiję ir su kariniais poligonais, taip ir su tam tikro įmonių didesnėm planuojamom investicijom. Tai čia, skaičiau, yra geras ženklas. Čia yra geras ženklas ir tą irgi vertinam. Jau minėjau, kad Europos Sąjungos pinigų, taip, mes turim ir turėsim artimiausių metų. Tai Finansų ministerijos, taip, duomenys, jie kas mėnesį yra atnaujinami, tai mato 24 metais yra šuolis lyginant su 23 metais, tai kiek potencialiai galim gauti pinigų. Ar tai būtų ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės, arba RRF-as taip paprašiai, tas mėlynas tulpelis, ar Europos Sąjungos struktūrinė parama iš 21-27 metų, tai tų pinigų yra ir kitų metų bus dar daugiau. Jeigu žiūrim į dešinę grafiką, tai yra kiek pinigų jau yra išleista, kiek yra valdžia išmokėjusi tų pinigų europinių, matot, dar yra pakankamai nedaug. Ir aišku, artimiausių metų didžioji dalis įtakos verslui ir ekonomikai bus iš to vadinamo RRF arba ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės pinigų, kur yra 2,1 milijardai yra dotacijų ir 1,7 paskolų gautų iš Europos Sąjungos. Tai šitoj vietoj ir priminsiu terminas pinigų išmokėjimo yra 2026 metų pabaiga. O tam, kad būtų pinigai išmokėti visi, reikia pasiekti tikslus iki 26 metų berods rugpjūčio pabaigos. Taip kad liko 2 metai, tai arba mes pinigus pasiemam, arba jie nuplauks. Taip, ir čia bus labai įdomu irgi iš Europos Sąjungos šalių, nes čia turbūt bus daug problemų ir nebijoju, daug šalių nespės tų pinigų panaudoti, nes tiek čia yra priešingai negu su Europos Sąjungos struktūriniais pinigais, čia reikia pasiekti tikslus. Nepasiekti tikslų, pinigų ir nebus. Tai šitoj vietoj, vėlgi žiūrėsim, kaip seksis mūsų naujai vyriausybei, taip, tos pinigus panaudoti. Verslo finansavimas. Taip, ką norėčiau atkreipti dėmesį, kad paskolų verslui portfelis šių metų birželio pabaigoje buvo beveik 10% didesnis lyginant su pernai metais. Tačiau kai yra vėlgi kalbos, kad stagnuoja finansavimas verslo ar panašiai, tai nėra tiesa, žiūrėkit, yra beveik 10% padidėjimas verslo paskolų ir beveik visiems sektoriams beveik visų sektorių paskolų portfelis augo. Išskyrus apgyveninimą ir maitinimą. Tai vienu lėčiau, kitų greičiau, lėčiau prekybos portfelis, apdirbamosios gamybos. Bet apskritai 10% augimas, ir manau vėlgi, mažėjančios palūkanų normos, jos darys teigiamą įtaką
paskolų paklausai. Na, tai būdavo anksčiau, taip nebijoju bus ir žiūrint į priekį. Žiūrint investicijas, kiek įmonės investavo pirmą pusmetį, tai čia irgi yra oficialus duomenys, įmonės raportuoja valstybės duomenų agentūrai, kaip pasikeitė jų materialusis ilgalaikis turtas. Čia matom, kad daug kad investicijų jų visgi sumažėjo lyginant su pernai metais. Ne? Tai yra iš viso beveik 9% mažiau investicijų. Kas be įdomu, kad finansavimas apgyvendinimo ir maitinimo ne, netgi šiek tiek susitraukė, o būtent šitame sektoriuje buvo daugiausia investicijų. Tai vėlgi, galbūt vėlgi sektorius nėra didelis, tai turbūt tam tikros investicijos, ypač turbūt į viešbučius, jos tuos rodiklius šiek tiek ir iškraipo. Bet kur augo investicijos, tai aišku, daugiausia yra valstybės sektorius. Taip, tai yra viešasis valdymas, na, čia aišku, susijęs su krašto apsauga, sveikatos priežiūra. Pramonė, tai pramonė šiais metais investavo mažiau, lyginant su pernais metais, 6%. Vėlgi, jeigu atmestumėm naftos perdirbimo, iš esmės, na, Orlen Lietuvos investicijas, taip, turėjo pasaraisiais metais didelę programą, tai tas nuosmukis būtų didesnis apie 16%. Bet žiūrint, pirmin, kaip minėjau, mažėjančios palūkanos turėtų lemti ir tai, kad ir įmonės turėtų aktyviau investuoti kitais ir dar kitais metais. Bet šiais metais taip, kol kas duomenys rodo investicijų nuosmukį. Žemės ūkis, kaip minėjau, tikimės, kad derlius bus šiek tiek didesnis palyginti su pernai metais. Vėlgi, tikimės, tai vadinasi, ką esam susirinkę iš rinkos dalyvių, nes natūralu, kad patys, kaip sakyt, palūkus nevažinėjom ir nematuojam, bet ką girdim iš rinkos, na, tai nuo 7 iki 7,5 milijonų tonų derlius, kas būtų taip maždaug 50% daugiau negu pernai. Taip? Ir ką aiškiai matom, kad labai anksti prasidėjo taip derliaus nuėmimas, nes vien Liepa iš oficialių duomenų, kaip pavyzdys, buvo supirkta 1,8 milijonai tonų grūdų ir rapsų, kaip prieš metus tas skaičius buvo 2x mažesnis. Ką matom iš eksporto, na, Liepa rūpiučio pradžia yra rekordinis eksporto tempas grūdų iš Lietuvos. Tai anksti prasidėjo ir anksti, na, tie grūdai keliauja iš Lietuvos. Tai veiksmas vyksta, labai stipriai vyksta. Aišku, kur yra problema, tai kokybė, taip. Ir tai, kad kainos yra, bent kalbant apie kviečius, jos yra jau dabar apie 10% mažesnės negu prieš metus. Na ir pastarosim dienom tos kainos yra krentančios, tai žiūrėsim, ar tie 200 eurų už toną kviečių kaina taps dugnu. Vis tiek noriu sutikėti, kad tas atsargų lygis jis nėra istoriškai didelis, jis yra istoriškai mažas. Taip, ir kad tų problemų jų, žiūrint į kitus metus, gali būti ir tų rizikų gali būti. Tai, na, labai, kaip sakyt, noris tikėti, kad tie 200 eurų už toną kviečių kainą žemiau jos labai nebus link judama. Daugiau pieno supirkimo kaina, na, taip vasarą pamažėjo, bet vis tiek yra didesnė beveik 10% negu prieš metus. Pieno supirkta beveik 6% daugiau negu prieš metus. Tai yra tų žemės ūkio sektorių, kur tie rezultatai yra pakankamai neblogi. Bet vėl, kaip minėjau, na, tai, kad ypač svarbiausia yra grūdai ir rapsai, tai, kad kainos yra mažesnės, na, kažko didelio optimizmo nesuteikia, bet vėlgi, na, turbūt galima sakyti, kad bent tai yra ramesni metai, negu buvo prieš metus. Mažmenė prekyba, turim augimą, plus 3%, tas realusis augimas, jeigu vertinsim infliaciją, tai maždaug 4%, na, taip sumetus į katilą visą mažmenę prekybą, kas yra šiek tiek geriau negu laukta, bet vėlgi tikėjomės, kad augimas aišku bus, nes realusis darbo užmokesčio augimas auga, ar kitų pajamų, kitos pajamos realiai auga, tai turim, na, tą persivirtimą į mažmenę prekybą. Tik tiek, kad mažmenė prekyba vėlgi, prisiminsiu, matot, 4% augimas eurais, pajamos auga apie 90%. Tai faktas, kad vėlgi, na, nėra taip, kad ta prekyba jinai bujotų ar panašiai, kiek auga pajamos, tiek auga turi prekyba. Bet vėlgi, na, mažiau, bet svarbu, kad yra augimas. Ir tas augimas, manau, jisai likusiais metų mėnesiais mes ir matysim tą 2% realų į mažmenės prekybos augimą. Žiūrint pagal sektorius, kam geriausiai šiemet sekasi, tai
maisto prekybininkams, matom, yra geresni realių pardavimų pokyčiai. Pagaliau irgi po pandemijos, pagaliau pirmi metai, kai liktis panašu, kad IT ir telekomunikacijos įrangos prekyba yra padidėjusi, nes buvo didžiulis nuosmukis 22-23 metais. Na, standartiškai vaistinės po truputį juda į priekį. Plus vasarą, gal vėlgi COVID-as, dar kažkas, na, tikrai panašu buvo tie pardavimai. Nelabai nuslopė. Na ir e-komercija, vėlgi galima įdėjau grafiką viduryje, tai yra metinis pašto siuntų skaičius pokytis, taip, kuris vis tiek turėtų koreliuoti su elektroninė prekyba. Tai bent viduje siunčiamų pašto siuntų skaičius buvo maždaug 8% didesnis lyginant su pernai metais. Panašus pokytį rodo ir mažmenės prekybos oficialus duomenis. Tiesa, iš užsienio siūstų siuntinių skaičius yra plus 24%. Tai irgi turbūt atsakymas, kodėl nesimato mažmeniai prekyboje Lietuvoje tokio augimo. Na, turbūt sparčiau auga pirkimai iš užsienio. Kam prašiau sekasi, tai tiems, kas susijęs su statybomis, statybinių medžiagų, baldų pardavimai, na, kažkiek drabužių prekybininkams, bet vėlgi čia turbūt labiau nuo kurios įmonės paimsim. Bet vėlgi netgi statybinių medžiagų prekybininkams, sakyčiau, tikėjomės didesnio nuosmukio atsižvelgusi tai, kad ant rinkoje ir sandorių skaičius yra sumažėjęs ir naujų būstų pardavimai sumažėjo, tai na, pakankamai neblogas rezultatas. Darbo rinka, sakyčiau, taip jinai stabilizavosi, nes nori kalbėti apie kažkokius labai gal ir viešoje erdvėje, kad na, situacija yra labai suprastėjusi, aš sakyčiau, yra stabilizavimasis su šiek tiek tų silpnumo ženklų. Taip, darbuotojų skaičius kaip ir nebeauga, sodros duomenimis darbuotojų skaičius yra panašus kaip ir pernai, tiesa, jeigu žiūrėsim valstybės duomenų agentūros skaičius, tai įrodo dar šiek tiek didesnį negu prieš metus darbuotojų skaičius pokytį. Kur labiausiai yra darbuotojų sumažėję, tai pramonė ir mažmeninė prekyba. Bet vėlgi, tas pokytis jis buvo neigiamas ir praeitais metais, tai šiais metais netgi yra šiek tiek mažesnis. Tik tiek, kad nebėra tų kitų sektorių, kurie stipriai augtų, ne? Nes anksčiau labai stipriai augo transporto sektorius, tai dabar turim, kad transporto sektorius darbuotojų skaičius yra nebeaugantis. Nedarbo lygis, vėlgi, jeigu žiūrėsim į registruotą nedarbą, tai Liepa jis buvo toks pat kaip prieš metus Liepa. Taip? Tai iš toj vietoj irgi, sakyčiau, kad vėlgi, kas faktas yra, tai yra, kad yra padidėjęs jaunimo nedarbas, bet apie kai kalbėjom, kad na, galbūt vyresniems yra sunkiau, tai vyresnių asmenų nedarbo lygis yra visiškai nepasikeitęs ir tas pat ilgalaikis nedarbas, taip, jis irgi yra pakankamai istoriškai mažas. Tai kur yra tas nedarbo padidėjimas, yra tam trumpalaikis nedarbas, tai yra, kurie darbą prado prieš kelis mėnesius ir tai yra jaunesnių žmonių gretose. Darbo užmokestis viršė lūkesčius šiek tiek, taip, tai vat irgi esam pagerinę prognozę, nes priminsiu, gegužę tikėjomės, kad šiais metais vidutinis darbo užmokestis augs 9,2%, pakėlė minimalį iki 9,4%, antrą ketvirtį metinis pokytis buvo 9,8%, tai šiek tiek daugiau irgi negu tikėjomės antram ketvirčiui. Ką akivaizdžiai turim, kad valstybės sektoriuje algų augimas yra spartesnis negu privačiam. Privačiam algų augimas yra apie 9%. Bet vėlgi, tie skirtumai, jie nėra kažkokie labai dideli, ne, netgi tarp privataus sektoriaus. Žiūrėkit, apdirbamoji gamyba algų augimas plus 9%, prekyba na, plus 9%. Tie du patys didžiausi sektoriai, transportas plus 11%. Vėl matot, finansų ir draudimo veikla plus 7%. Žiūrint į kitus metus, šiek tiek padidinom savo prognozę iki 8,1%, nes vis tiek jau iš esmės žinom, koks bus kitais metais minimali, kaip bus minimali mėnesio alga. Taip, kol kas vyriausybė nėra patvirtinusi, bet na, tikėtina, kad socialinių reikalų ir darbo ministerijos siūlymai turbūt prieštaravimų nebebus, tai 12% nuo kitų minimali mėnesio alga didės. Ko nežinom, tai yra, kaip kiek didės darbo užmokestis valdžios sektoriuje. Taip, na, darom prielaidą, vėlgi pas mus yra, kad kitais metais privačiam sektoriui algos auga 7,9%, valstybės 8,5%. Tai pasižiūrėsim, jeigu valstybė bus dosnesnė kitais metais, tai ir tas skaičius jisai gali būti didesnis dėl kitų metų. Perkamoji gale, tik trumpai jinai yra atsigaunanti, matot iš kairės pusės grafikas žalia linija. Na, jau mes esam pagal perkamąją galią aukščiau 2021 metų, tai yra to lygio prieš pandemiją,
bet yra prieš karą, prieš infliacijos šuolį. Tai esam tikrai kitoj barikadų pusėje negu Estija, kur mato tik tais perkamoji galia dar tik lipa iš to dugno ir dar toli iki to lygio, kuris buvo prieš energetikos kainų šuolių. Vartojimo pasitikėjimo rodikliai Lietuvoje toliau yra istoriškai labai geri. Niekas labai per ketvirtį nepasikeitė, Latvijai per vidurį, Estai, na, toliau murkdosi, turbūt girdėjot jau taip ir viešoje erdvėje, kad yra vyriausybės siūlymas Estijoje nuo kitų metų vėl didinti sparčiai mokesčius, aktualu aišku 25 metų nuo Liepos 1 dienos padidinti PVM dar 2% punktais iki 24%. Tai na, normalu, kad tos nuotaikos irgi jos nėra geros, plus atsiminkim, kad ir estų kaimynai, nežinau, kiek girdėjot, kad Suomijoje nuo rugsėjo mėnesio PVM tarifas didėja nuo 24 iki 25,5%. Ne? Tai vėlgi yra šalių, kurios nori didinti savo mokesčių surinkimą, didinti krašto gynybos apsaugą būtent per PVM didinimą. Dėl infliacijos, tai kitais metais tikimės, vienas svarbus efektas, kurį reikia atsižvelgti, tai yra, kad jau yra patvirtinta, kiek kitais metais didės akcizai ir CO2 dedamoji. Tai kol čia įstatymiškai yra patvirtinta ir faktas, na jau iš esmės, kad kitais metais benzinas dėl to brangs taip maždaug 5,7 eurais už litrą, dyzelinas 13,3 eurais už litrą. Na, jeigu degalų barkaina yra 1,4 eurai už litrą degalinėse, tai pokyčiai nėra maži, taip, tai maždaug na, 4% benzinas, dyzelinas, maždaug 9%. Tai šita na, pasižiūrėsim, kaip gyventojai priims, bet faktas, kad tai darys teigiamą įtaką infliacijai. Ir manom, kad infliacijos dugnas jau lieka už nugaros. Gruodį jau metinė infliacija bus aukštesnė negu 2%, ir manom, kad kitais metais bus mėnesių, kai infliacija bus virš 3%, ir vidutinė metinė infliacija kitąmet bus 3%. Tokia yra mūsų prognozė, šiek tiek padidinta. Vėlgi, dešiniai pusėje matot, kaip koreliuoja na, gamintojų kainų indeksas, tai yra už kiek pramonė parduoda prekes ir koks yra vartojimo prekių infliacija. Čia kalbant apie prekes. Matot, irgi yra tas toksai užsilenkimas, kuris šiek tiek juda į viršų. Tai galvojam, kad kitą metą energetika bus šiek tiek brangesnė, maistas taip pat bus šiek tiek brangesnis, jeigu gerai pamenu, 1,5%, kitais metais na, prielaida yra augimo lyginant su šių metų nuosmukiu. Ir paslaugos, tai paslaugos kitąmet augs lėčiau truputėlį negu šiais metais, nes vėlgi šiais metais turėjome efektą iš PVM tarifo padidinimo nuo 9 iki 21% maitinimo paslaugoms, tai kitąmet to nebus, bet galvojam, kad kitais metais na, tiek paslaugų kainų infliacija bus tas pagrindinis veiksnys, kuris tą infliaciją lems, bet kadangi nebėra to efekto iš energetikos, kad energetika, manom, bus šiek tiek brangesnė, na, tai turim, kad kitais metais prognozuojam 3% vidutinę metinę infliaciją, lyginant su šiuo metu prognozuojama 1,2%. Gyventojų turimos lėšos, jos toliau didėja, taip yra gražus padidėjimas, 8% per metus, kiek laikomas sąskaitose pinigų, arba jeigu milijonais eurų, tai yra 1700 milijonų eurų, tiek padidėja namų ūkių indėliai per metus. Palūkanų normos, taip už indėlius, jos Lietuvoje yra vienos didesnių eurozonoje, bet vėlgi suprantam, kad na, mažėjant euriborui, mažėjant bazinėms palūkanoms, tikėtina, kad indėlių palūkanų normos jiems mažėti. Ir visiškai paskutinė tema apie nekilnojamą turtą, tai yra šiek tiek geresnių žinių, taip, kalbant apie vasarą, iš to, ką matom apie sandorius, tai gegužė, birželis, liepa, taip galima sakyti, kad jau buvo bendrai sudėjus, buvo labai panašu, kas buvo prieš metus atitinkamais mėnesiais, kalbant apie registruotus būsto pardavimo sandorius. Aišku, tai yra dar mažiau negu 13-20 metų vidurkis. Bet žiūrint į antrą pusmetį, manau, kad mes jau būsim su sandoriais aukščiau praėjusių metų lygio. Taip, vis dar turim tą tendenciją, kad daugiau na, registruojama senos statybos būstų, ne naujos, tai yra normalu, nes na, 20-23 metais buvo mažai preliminarių sutarčių sudaroma, tai dabar visą tai na, daro įtaką tam registruotam būsto pardavimų sandoriui. Bet ne naujų būstų pardavimai, ypač kalbant apie Vilnių ir Kauną, jie yra jau gerokai didesni negu prieš metus. Tai manau, kad antrą pusmetį sandorių bus daugiau negu buvo prieš metus. Kalbant apie pirminę rinką, irgi yra šioks toks padidėjimas lyginant su praeitais metais, tai manom, kad tie duomenys bus šiek tiek geresni ir
ir antrą pusmetį, nes vėlgi palūkanos yra mažėjančios ir tai turi daryti teigiamą įtaką NT aktyvumui. Kainos laikosi stabiliai, taip, bet kas gal kiek įdomu, kad žiūrint Lietuvos banko kainų indeksą, tai kainos yra taip labai panašios, kad buvo prieš metus apie 0% Vilniuje. Na, tai žiūrėsim, kas ką paskelbs rugpjūtį, gal net ir bus pirmas minusas, taip, metinis pokytis, bet jeigu žiūrint ne Vilniuje, na, būtų kainos nenaujos yra maždaug, na, 5% didesnės negu prieš metus. Bet žiūrint, na, į tą antrą pusmetį, tikėtina, kad, sakyčiau, manau, panašiai ir laikysis tos kainos tarp 0 ir 5 procentų, aktyvumas turėtų būti šiek tiek didesnis. Ir kas yra gerai, kad įperkamumo rodikliai ima atsigauti. Vėlgi, mes daug metų skaičiuojam įperkamumo indeksą, neminėsiu, bet kiek gali standartiškai vilnietis nusipirkti kokios kvadratūros butą, imdamas paskolą rinkos sąlygomis. Ir matot, yra toks užsilenkimas ir kadangi palūkanų normos pradėjo mažėti, būstų kainos auga lėčiau negu pajamos, turim atsigaunant įperkamumą. Tai, kad ir galbūt lėčiau, bet tai turėtų irgi virsti į didesnį aktyvumą NT rinkoje. Na ir visiškai paskutinė skaidrė, tai fiskalinė politika. Trumpai, kad taip šiuo metu irgi biudžeto pajamų surinkimas yra geresnis, negu prognozavo finansų ministerija, negu prognozavo mes. Tai iš esmės tas planas jau beveik yra įvykdytas, taip, nepaisant to, kad PVM'as, na, kaip ir atsilieka, bet vėlgi jis turbūt bus kažkur labai panašiai, kiek buvo tikėtasi. Tai tikrai tas biudžeto deficitas šiemet bus mažesnis, negu buvo prognozuota, galvojam apie 1,6% nuo BVP. Aišku, dalis tų lėšų, kaip sakyti, yra pasislėpę, nes ypač gynybai išlaidos yra dabar skiriamos iš skolintų pinigų, tai kažkiek, na, pasislėpė. Bet kas yra įdomiau, aišku, nebe tai, kas šiais metais, bet kas bus kitais metais. Ne? Ir va dabar, kur labiausiai, ko noris išgirsti, tai, ką dabartinė, na, nueinanti valdžia galvoja dėl kitų metų biudžeto, nes kaip keisis NPD, kaip keisis vaiko pinigai, ne? Kiek didės senatvės pensija, darbo užmokesčio fondas, yra labai daug tokių klausimų, kurie tikrai lemia ir pačią ekonomikos pokytį. Nes prisiminkim, šiais metais valdžios politika skatino ekonomiką, tai buvo skatinančioji fiskalinė politika. Kaip bus kitą metą, na, pažiūrėsim. Na, mano nuomonė yra, kad turbūt kažkur bus noras daryti tą biudžetą apie 2% deficitų, na, kad būtų, pavadinkim, galbūt neutrali fiskalinė politika ir neutralus fiskalinis impulsas, bet vėlgi pažiūrėsim, taip, nes yra Seimo rinkimai, na, klausimas, kas kaip strateguosis. Tai vat labai, labai, kaip sakyti, ir tas prognozes gali keisti tai, ką valdžia atneštų savo biudžeto siūlymo, turbūt rugsėjo pabaigoj, spalio pradžioje. Nes tikrai tai ir gyventojų lūkesčiams daro nemažą įtaką. Nes kol kas, kaip keisis, vat, kaip minėjau, NPD, vaiko pinigai, pensijos, na, apart indeksavimo, kas yra aišku, kad tai yra 10%, bet kiek pridės prie papildomai, tai tas kol kas yra pakankamai tilu. Tai tiek iš manęs ir Artūrai laukčiau klausimų. Ačiū Tadai iš pristatymą, iš ties įdomu buvo. Yra klausimų tau, bet aš buvau juos paliksiu pabaigai, kai po apie pristatymo ir kviečiu apie. Now I will switch to English. To introduce our guest speaker from SEB Group, Pia Fromlet, Pia is an economist, and now Pia, we're keen to hear your insights. Thank you for inviting me. Nice to be here. It's the first time for me, but I heard a lot of good of this from this event from my colleagues. So I'm looking forward to a nice presentation and hopefully questions by the end. So I will basically present the forecast that we released today, the Nordic Outlook. So it's a summary from this publication that we published today. And the title of the presentation is Rate Cuts and Recession Risks. How will the race end? So it's maybe it's clear from the title, but we see that recession risks has increased, especially lately, but also the central banks are more and more aligned, and they are some of them have started to cut rates, and some central banks will cut rates soon. And
just to give you like the main, I will not tell everything yet, but two important assumptions behind this forecast is that we don't assume any recession in the U.S. So that's something that I should be clear about. And we also don't assume any dramatic policy change shifts after the U.S. election in November. We basically assume that the same economic policy as before the election. So that's two important assumptions, but I will talk more about that during the slides. Before I present the forecasts, I also want to highlight the in-depth team articles that we have written. Of course, a lot is about the U.S. this time, and we have written two articles about the U.S. The first one is about the U.S. election and how the Democratic agenda will change if Harris wins. The differences between the policies and between Harris policies and Trump's policies, and how these policies can be expected to affect the economy and also the financial markets. Also, we have written an in-depth article about the U.S. deficit, which is very, very high, and also the high debt ratio, which has almost reached unsustainable levels. We have also written an article about China, where we see that the country has a lot of overcapacity when they struggle with weak demand at home. They export a lot of their goods worldwide and also to cheaper prices, which also increase tensions globally. And finally, we have written a theme about the Swedish fiscal policy. Sweden has very healthy public finances with low debt ratio, so there should be room for more expansionary fiscal policy. But just to take like a brief moment and discuss where we stand right now. Well, we see that we are moving towards normalization, continued improvement. And one way to show that is that the stress levels that we have seen, especially during 2022 and during the pandemic in global value chains, they have fallen back and they are now at normal levels. Also, we see some improvement in households' purchasing power. We saw a big fall in households' purchasing power starting in 2022. But although they have not come back yet, they have started to come back as real wages are rebounding. It mainly has to do with inflation falling back, although wage growth is still high in some countries by historical standards. The main explanation for the rebound in real wages is that we see that inflation is falling back. And of course, this road towards normalization also implies that we see lower inflation, and this lower inflation is opening the way to lower central bank key rates. And we have already seen that some central banks have started to cut rates. Both the ECB and the Riksbank have cut their policy rates. And we also think that the Fed will start cutting rates soon. We have the first rate cut in September. So the central banks worldwide will be more in tandem when it comes to cutting policy rates. And that, of course, has not always, I mean, we have seen that these expectations when it comes to central banks, they have shifted quite sharply this year. They seem to be starting cutting rates soon, that we can be quite sure about. But we have had very big shifts in expectations about what the central banks will do this year. So this is maybe not the most easiest graph that I'm showing you right now.
But what one can take with you is that we had very big expectations of Fed in the beginning of this year. We started with having more than three cuts expectations. I think when it was like seven when it topped in the beginning of the year. And then something happened during the spring. We had some bad inflation data from the US, and then the market started to drastically decrease rate expectations from the Fed. And now when employment numbers came down in the end of July, expectations started to increase again about the Fed rate cuts, and also Powell at the Jackson Hole speech last week pretty much said that they were going to start cutting rates in the September meeting. So there has been quite a bumpy road in market expectations this year. And also we saw this summer that this path towards normalization doesn't come without drama. We saw sudden market turbulence in the stock markets in late July and early August, where stock markets fell. And that had a lot to do with the US recession fears. We got some weaker unemployment data. And this coincide with the Japanese interest rate hike, which was a bit bigger than expected. And also the geopolitical situation escalated. And there were also some increasing concerns about the artificial intelligence and the tech stocks. So all this coincided and made the stock markets collapse. Was this justified fears? Well, we think that when it comes to economic data, the reaction appears to have been a bit exaggerated. We don't find the support in macroeconomic data for this big reaction. So one could say that the market is somewhat of a drama queen. And we also saw that this is the VIX index, a volatility index. We also saw that the VIX index fell back pretty fast. So the situation pretty much was the same just a couple of days after this reaction. So now I just presented something about the current situation. Now I'm going to talk more about our growth forecast. And this is quite a messy table. I know you don't have to look at every number in detail. I will just summarize it in a few words. But one can see now that if you look at the gray columns, you see that we have made very, very small changes compared to our latest forecast, which was in May. It's basically 1/10 here and there. We also see that growth is more in tandem as the US slows down. And we also see that lower inflation and interest rates will be a relief to households so that they can start increasing their consumption again. So the US is slowing down from 2.5% this year to 1.5% next year. Also, the Chinese economy is slowing down. This is quite low growth rates in a historical standard. The Chinese economy has their problem with the problems in the real estate sector, weak global demand, weak domestic demand. So we have a downward growth path for China. And if we look at Sweden and also the Baltics, there we seem to have like more of an acceleration in the growth rates in the forecast period. And for the Baltics, maybe Tadas will correct me if I'm wrong here, but it of course has to do with the forecast that we have for the euro area, where we also see that the growth rates pick up, although moderately during the forecast horizon. And also for Sweden, we have a very interest rate sensitive economy. So when policy rates are cut in Sweden, we also get more of an acceleration in growth.
So there seems to be more synchronized growth rates going forward. And this can also be shown in this diagram to the right, where we see the growth rates for U.S. growth forecast for the U.S., for the euro area, Sweden and Germany. We see that we had very, very large differences between the U.S. and the euro area, 2023 and 2024. And when we go move forward, we see that the growth rates between the U.S. and the euro area, the differences become smaller. And also for Sweden, they accelerate. So if we start going into different parts of the economy, we see that things are looking better for depressed parts of the economy. We have had a very weak manufacturing sector globally. But there seems to be some improvement from the bottoms that we saw in the beginning of 2023, with the exception for Germany, of course, as you can see from the orange line in the graph. So there seems to be, I mean, it's not a disaster. There is some improvement, but of course, the sector is still facing headwinds and are at levels implying falling economic activity for many countries. Looking at the consumer confidence, you see from the graph to the right that by a historical standard, if we have a value below zero, that means that consumers are more pessimistic than they historically used to be. So we see that consumers are still very pessimistic, but they are not as pessimistic as they were a couple of years ago. And that, of course, has to do with inflation falling back, central banks starting their cutting rate cycles, and also for Sweden, where we also see some room for more expansionary fiscal policy. So if we look ahead here, we see that this is the GDP level for euro area and the U.S., and we see that we have an uptick, a moderate upturn. It's not as if we even though we have growth picking up, we don't reach the GDP levels that are implied by trend, like this potential growth rate. So we see by the end of our forecast horizon, which is 2026, we see that the euro area is still below the level that we would have if GDP would have grown by 1.2%. So it's an improvement, but it's not a very, very big acceleration. And one explanation for that is that we have demographic headwinds facing the euro area, and especially Germany, which put constraints on the production. And that is something that will be more clear the further out in the horizon that we will come. This is just to show you the fall in the working age population that some countries face. And we see, you can see there from the gray lighted area that the biggest fall is in Germany, but also in China. So where we go from like almost in Germany, you go from almost 65% of people in ages 15 to 64, to almost 57% in the 10 years ahead. So it's a quite big fall in the working age population, and that is something that is going to be more obvious the further out we come. Of course, the central question in this report is if the U.S. can slow without a recession. And I told you in the beginning, I've already mentioned our stand on this in the beginning of the presentation, but just to highlight some pros, some aspects why and why not, we had this red traffic light, and this is just to explain why we should see a recession. What speaks in favor of a recession? Well, we have this historical background, so we normally don't see this pattern that we can increase interest rates as much as Fed has done in this cycle without triggering a recession.
And also we have this empirical correlation called the SAMS rule for the labor market, where we have seen an increase with 0.5 percentage points during the last 12 months. That should normally trigger a fast increase in unemployment. We have not seen that this time. We have seen the increase in unemployment, but we have not seen the recession yet. And also the yield curve, which is negatively sloping, that is also a sign of a recession. If we look at business indicators, they give quite a mixed signals, but of course they also have, they show overall that the activity has dampened. And also some labor market statistics like jobless claims, which have increased somewhat. And we also see some unpaid mortgage loans. On the other hand, we have a strong economic growth, although growth is slowing, we still have economic growth. Employment is on solid levels. Credit conditions, they have been restrictive, but now the restrictive level is not as high as it used to be just a couple of months ago. There doesn't seem to be any debt bubble, and the household wealth is good by the American household. So we think that a soft landing is possible. But it's also the interest rate cuts that we have in our forecast for the Fed are also needed for the US economy not to end up in a recession. And this year, 2024, is a big political year. We have already had big elections, for instance, in India, and also the election to the European Parliament this summer. Of course, the main political event this year is the US presidential election. And sorry about that. I think there is something wrong with the picture here. But as we all know, the race is between Donald Trump and Kamala Harris. And so far, when Joe Biden resigned this summer, everyone seemed to believe that if Trump had already won the election, everything pointed to in favor of Donald Trump. And then it was decided that Kamala Harris would be the Democratic presidential candidate. And she has had quite a good flow in both the betting when looking at betting odds, but also in the opinion pool. So we think that it's quite an even race between Donald Trump and Kamala Harris. And this candidate switch that we saw this summer certainly changed the playing field. One could say that it's more focus on people, on the persons, on Trump and Harris than policies. But there are questions that both candidates have to deal with. There are some important tax and the trade decisions. Of course, there is a risk of a trade war, especially under Trump, because he has already promised that he would increase tariffs if he was re-elected. While Kamala Harris seems to be more of her priority seems to be more focusing on households and how to improve the situation for families. Immigration is a question that seems to be very important for voters this time. There has been a lot of discussions about immigration and the high immigration that we have seen. And although it can be interpreted as positively in an economic view, because it increases the labor supply and pushes inflation down, voters are more divided when it comes to immigration. Another uncertain aspect is, of course, the Congress. Will it be red, will it be blue, or will it be divided? That is something that we don't know yet. And that is something that my colleague Elizabeth is discussing in that article that we have written.
But one thing that the both candidates have to deal with if they were to win the presidential election is the high and unsustainable deficits and also the debt level, which have reached very, very high levels. So this is something that could put a strain on the fiscal policy, because we, as you can see from the graph on the right, on the looking at the orange line in the diagram, the debt level is at very, very high levels. So going into the euro area, we see that manufacturing is still hurt and are facing headwinds, and especially in Germany. This is a PMI for the major euro area economies. And as you can see from the graph to the left, especially Germany has we see PMI levels that are approaching 40 now. So it's an extreme depressed situation. We see that also in maybe not as clear in hard data, but it's more of a more sideways movement looking at hard data. But for Germany, the trend has been downward since 2022. So. And especially for the energy intensive sectors, production has been moving downwards. But looking at the end of the graph to the right, we see that it's been more broad based lately. So the downturn in the industrial production is more broad based in Germany now than it was like a year ago. And that is something that we also have incorporated in our forecast for Germany, where we see that the economy will pretty much stagnate this year. And one key aspect in this forecast is inflation. We still stick to our view that if we are pretty right in our forecast for inflation, and we are pretty right in our growth forecast as well, because it's central for the growth forecast. And as you can see from the diagram to the left, inflation has fallen back, closer to target. There could be some bumps in the road ahead, but as you can see, the long journey is behind us. What is crucial for inflation to become even closer to the target is, of course, businesses' price and wage plans, and also the labor market balance, that supply and demand are more in line. And also that the inflation expectations stay low and stable. And especially in the euro area and Germany, we have very high wages. And I think that's something that can be like conclusive for the whole euro area, that wages are too high. We think that they will fall back more and more next year, but they are high, and that is something that is a risk to this forecast, I would say. But we think that they will fall back, and that the ECB and other central banks will be comfortable enough to keep lowering their key policy rates. And this is the central bank forecast in the right hand side diagram, and we see here that this is a very, very nice profile. Of course, we don't know if we end up like this in 2026, but we have some rate cuts per year here in forecast for all the central banks, and we seem to end up at levels that are at or very close to levels that we think are neutral. That is levels that neither stimulate or contract growth. So related to central banks' policy rates, we have long yields. I will not go into in details about this forecast, but as you can see from the diagram to the left, the horizontal lines, the purple and the green and the orange, is our forecasts in the end of 2025 and 2026. And as you can see, there's not much action going on there. There will be some
upward movements in the longer run. But in the shorter run, we think that central banks and what the central banks will do will be determinant for long yields. Geopolitics and the U.S. election, we think that they are of secondary importance, so it's more of a central bank expectations. Of course, for the U.S., Fed is in focus. We think that the macro environment, if there's some increased turmoil, that could lead to a messy journey. But overall, we see that there's more of an upward journey for the U.S. long yields, not in the near term, but by the end of 2026. And also for Germany and Sweden, the interest rate levels are already at very low levels, so and we also think that higher deficit will cause some upward pressure, especially in Sweden, for longer yields. So there's not much movement, but if there is some more upward movements in long yields. When looking at exchange rate, we have the U.S. yield and the exchange rate between the euro and the dollar to the in the diagram to the left, just highlighting the strong correlation that we have seen between the long yield in the U.S. and the exchange rate. So this is an inverted scale. So looking at the U.S. rates, when the red line, the orange line falls, that implies higher rates. So we see that we have a very strong correlation that when U.S. rates are higher, the dollar strengthens and the opposite. We think that the Fed and the economic situation will be in the driver's seat. We think that for the remainder of this year, Fed cuts and policy rates in the U.S. will determine pretty much the exchange rates. When we move into 2025 and 2026, we think that the effects of rates on growth will be more beneficial for the Swedish krona and the Norwegian krona. They are very interest rate sensitive current economies, so they also, especially Sweden, contracted more when interest rates rose. And we also think that growth will accelerate more when interest rates are cut, and we think this will also benefit the krona. And this is just to go through the I will not go through the currency forecast in detail, but you see that from the table here, we have a stronger krona in the forecast, but also a stronger euro against the dollar. And that also has to do with the interest rates, the differentials coming down, and also that we think that the U.S. growth advantage that we have seen will lose some steam in the forecast horizon. So going through into the Swedish economy, I know that we trade a lot, so maybe that's important to you, what's happening here. Tadas has already mentioned what happens in Lithuania, and I will shortly talk about the Swedish economy. What we see in the Swedish economy is that we are leaving the worst behind us. And as our finance minister said just a week ago, the fight against inflation has been won, and now it's time to focus more on growth. And since Sweden have very strong fiscal finances, that implies more expansionary fiscal policy, which will be a relief for the households. Also, we see that the inflation is back at target. This implies lower interest rates. The Riksbank has already cut rates two times this year, and we think that there will come more this fall. Real wages are on the rise. Labor market, we have an increasing unemployment, but it's overall okay. Sentiment indicators seems to be improving. And we also, as I mentioned, we have more room for fiscal policy. So we think that we are well positioned for growth.
and just to show you, not to be too overjoyed by the growth figures in the tables, because we have like quite big acceleration in growth rates for 2025 and especially in 2026. But then you can also, I think it's important to look at levels, and that is what I'm showing you in the diagram to the right, where we have GDP and consumption that has for our forecast period. And we see that there is, even though GDP increases, we are not back to trend by the end of 2026. So it's more of a pickup in growth, but the levels are still low. And looking at different parts of the economy, we see that some sentiment indicators here for the service sector, retail and consumer confidence, they have improved. So we see improving sentiments, and that should also be more obvious in growth rates moving ahead. Looking at some hard data exports, it's quite interesting to highlight the export story for Sweden, because we have had very strong exports when we compare to, for instance, Germany. And that is a bit strange, since Germany is one of the Sweden's most important trading partners. Export partners, we don't see the same development in these two countries. So export has been very resilient in Sweden. And one thing that we talk a lot about in Sweden is, of course, the housing market, where we have had a very big where we have seen quite dramatic changes the last couple of years and more to the negative direction. What we see now when looking at indicators in the housing market, they give us a mixed picture about the development. Our own housing price indicator has improved a lot lately, whereas others indicators, the like the purple line in the diagram, where households are asked whether they want to buy or build a house within 12 months, they show very, very depressed levels. But we see some small marginal improvement. And also when we look at home prices, we see that after stabilizing, after the big fall, we saw some stabilization after 2022, home prices have been largely stable after the big fall. And we think they have only increased by a bit more than 1% so far this year, but we think that the falling interest rates will provide some relief for home prices moving ahead. And as you can see from the diagram, even though we have had a big fall in home prices, they are still below above pre-pandemic levels. So it's more of a correction. And we think that home prices will rise by 2% this year and 4% in 2025 and 2026. That we think that is a reasonable scenario. But of course, there is an uncertainty behind this forecast, and that is something that we highlight when we have this purple area in the diagram, just to emphasize that this is a very, very uncertain forecast. Looking at the construction sector, we see that they are still struggling. And this is like a construction estimate that we have done. Maybe not very easy. I will explain what it means. But we see that the construction sector is suffering from high costs and low house prices. So we have had some good years when high home prices rose and the costs were low, but now we see the opposite. House prices have come down, but the construction costs have increased a lot, and also the financing costs. So this is a very, very big, very, very difficult situation for constructors. And also, of course,
The demographic situation is not making things easier. This is forecast of the population growth that Statistics Sweden has done, and you can see here from the red horizontal line that was what they forecasted in when we did the Nordic outlook the last time in May, and now they have revised down their forecast even further in this summer. So the population growth doesn't support construction either moving ahead. So that was basically everything that I had to say. So I thought I would leave the room open for questions. Thank you, Pia. It was interesting indeed. I have one question for you, actually. We know that Estonian economy is very much dependent on Nordics, and you shared some good news with expectations about Swedish economy. Do you think that would be sufficient enough for Estonia to catch up? Well, I'm not an expert on the Estonian economy, but just by looking, if we just, for instance, take the trading channel between Estonia and Sweden, I think, of course, that there will be some relief for Estonia when we see this growth pick up in Sweden. And also, I mean, the situation on the housing market will not be worse, it will slightly improve, especially when we move further ahead into the forecast horizon. So just by looking at the trade channels, I think that should benefit Estonia. Okay. Thank you, Pia. And now I'll switch to Lithuanian and have a couple of questions to Tadas. Tadai, keli klausimai tau, bandysiu sujungti du į vieną, jisai susijęs su draudimo mokesčiu. Kokia jo esmė ir tikslai gal galėtum paaiškinti? Ir kokia tavo nuomonė, ar tu pritari jam pats asmeniškai, ar tai nebaus sąmoningos visuomenės, kurie rūpinasi savo namų turto draudimu, kas ko kitais draudimais? Taip, tai ačiū Artūrai. Turbūt apie esmę ir tikslus turėtų komentuoti finansų ministerija, taip, nes jie yra iniciatoriai šito mokesčio ir jie turbūt turi aišku atsakymą, dėl ko jie nori diskutuoti ir nori turbūt prieiti prie tos stadijos, kad šis mokestis atsirastų. Dabar, kaip aš jį vertinu, aš nesu skeptikas jo ir paaiškinsiu taip gal, kad na, tas pirmas turbūt punktas pasitikrinimui logikos yra apskritai, ar toks mokestis egzistuoja pasaulyje, taip, Europoje, Europos Sąjungoje. Nes turbūt dažniausiai mes prisižaidžiam, kai kažką pabandom patys sukonstruoti ir dažnai jau čia yra toks pirmas testas, kurį sunku praeiti. Tai draudimo įmokų mokestis yra Europos Sąjungos šalyse, ne visose dalyje. Nežinau, kaip artimiausia turbūt yra Suomija, taip, kur jeigu gerai paminutės, yra netgi didesnis tarifas, negu dabar siūlomas Lietuvoje. Tai Jungtinė karalystė, tai šitas mokestis egzistuoja ir jis yra egzistuojantis pakankamai seniai. Tai šitas, kaip sakyt, pirmas checkpointas galima dėti, kad na, tai nėra kažkas labai nuleista arba sugalvota. Antra dalis, kur sakau, irgi turbūt tai turi logikos, yra kalbant apie apmokestinimo na, progresyvumą. Taip, kad vis tiek dažniausiai daugiau turto turi ir daugiau jo turi ką drausti, na, turtingesni žmonės. Taip, ir jų galimybė susimokėti dažnu atveju yra didesnis už tą turtą. Juola, kad čia vėlgi mes, prasme, čia kalbam ir labai dažnu atveju apie įmonės, taip, nes čia yra turbūt vėl kaip apie gyventojus, tai yra įstatymo projekta, kad čia nebus įtraukiamos transporto priemonės. Taip, kalbant apie civilinę privalomą atsakomybės draudimą. Tai vėlgi visa įmonių įrengimai, mašinos ir panašiai, tai čia vėlgi ne vien tik žmonėm, bet ir įmonėms. Tai tas progresyvumo elementas, na, jisai egzistuoja, kad ir tas iš gynybinės pusės, taip, kad, na, kuo daugiau turto, tuo daugiau kaip ir teoriškai turėtum prisidėti prie to turto apgynimo. Tai šitie du aspektai, jie, manau, yra labai logiški. Dabar kur klausimas ir kur vėlgi, kaip sakyti, neturiu tos tvirtos nuomonės, ar tikrai jo reikia, kai yra kitų alternatyvų, taip, nes mes vis tiek
manau, kad ką valdžia turi daryti ir ką daro, nu, turėtų bent sverti galimybės, iš kur gauti tą 100 milijonų. Taip, ir yra turbūt tų alternatyvų. Na, paprasčiausiai vėl galima atsidaryti sąrašą, kur yra kas metus atnaujinamas, kiek yra lengvatų mokestinių Lietuvoje, ne, ir ten yra įvairiom sumom išvardinta ir tų lengvatų yra turbūt keliasdešimt. Taip, tai na, ar nebūtų paprasčiau ten kažką nubraukti lengvatas ir neįvidinėjant naujo mokesčio, nes vėlgi tai yra, na, vat, kaip kur tas pagrindinis minusas, vat, ką ir klausytojas uždavė, tai yra tiesiog, tai yra, taip, tai aišku, tai yra bausmė tiems, kurie sąžiningai draudžiasi turtą ir kurie, na, nori būti atsakingi už save, bet ne tai, kad, na, atsitikus nelaimiai kreipsis į valdžią. Tai, sakau, idėja, konceptas, jie yra viskas tvarkoje ir yra logiškai suprantami, bet turbūt reiktų pasvertina, ar tiesiog negalima kitur, juola pirtų siūlymo buvo taip, ką iš lengvatų panaikinti ir tuo 100 milijonų eurų gynybai trūkstamų susirinkti. Ačiū tau iš tavo nuomonę, turbūt viešai ir dviejų nuomonių bus dar ir daugiau, tai paklausysim, pažiūrėsim. Ir kitas klausimas tau apie tiesioginės užsienio investicijas, koks jų lygis šiais metais galbūt turi tą skaičių, kur nors poranka Lietuvoje ir kokios prognozuojamos į ateitį, na ir kaip mes atrodom Baltijos šalių kontekste. Taip, tai jeigu tikslaus skaičius reikia, vat kaip tik atsidarau, yra 46,2% nuo BVP. Taip, pirmo ketvirčio pabaigoje buvo tiesioginės užsienio investicijos. Jeigu taip žiūrėti dinamiką pastaraisiais dviejais, trejais metais, taip kai turim tą sudėtingesnį geopolitinį kontekstą, palyginti su BVP, tai santykis yra šiek tiek sumažėjęs. Taip, dabar vėlgi, tą tiesioginių investicijų skaičių aš visą, nu, tai pakankamai kritiškai vertinu, taip, nes jis nerodo naujų investuotojų atėjimo, taip, nes tiesioginės užsienio investicijos yra sukauptas dydis ir jisai, kur Lietuvoje, kas labai gelbėja, kad tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje, tiek Estijoje, dabar jeigu gerai paminu per tuos dviejus metus nuo karo Ukrainoje pradžioje, na, tas pokytis yra labai panašus. Šiek tiek labiau augo tas sukauptos investicijos Lietuvoje ir Latvijoje, šiek tiek lėčiau Estijoje. Bet yra augimas, ten berods dviženklis skaičius, 15-16% Lietuvoje. Bet vėlgi atsiminkim, kad na, jį lemia iš esmės tiesioginių, na, užsienio investuotojų įmonių Lietuvoje uždirbtas pelnas. Tai kai pelnas didėja Lietuvos uždirbtų įmonių, na, tai ir didėja tiesioginės užsienio investicijos čia Lietuvoje. Tai turbūt geras ženklas yra bent tai, kad sukauptos didėja, nes nėra nėra mažinamos sukauptos investicijos, tai nėra, mes nematom to, kad būtų didesnis negu įprastai dividendų išsimokėjimas. Tai čia atsakymas, kad to nėra, tas nevyksta ir investuotojai nesitraukia. Bet žiūrint į tai, kiek naujų investuotojų ateina, tai šito, tai čia jau turbūt labiau reikia žiūrėti pagal tai, kokie yra spaudoj pranešimai, ką girdim apie ateinančias įmonės. Na ir turbūt visi supranta, kad tas srautas yra sumažėjęs naujų investuotojų ateinančių, jų yra, taip, ir na, taip pat iš Švedijos investuotojai, taip, yra vis dar, kaip sakyti, ir NT rinkoje mūsų, ir dabar, na, čia paskirbti sandorį, nežinau, mėsos rinkoje, taip, tai tų investuotojų yra, bet faktas, jų yra kukliau, bet žiūrint į priekį, aš na, su optimistas. Ačiū, Tadai. Tai tie klausimų šį kartą buvo. Tai dėkuoju dar kartelį už pristatymus. Ačiū visiems už klausimus. Thank you, Pia, for your presentation. No more questions for you. O jums, gerbiami klausytojai, tik tai noriu priminti, kad Nordic Outlook leidinį ir Lietuvos makroekonomikos apžvalgą galite surasti SEBLT puslapyje, kaip ir Tadas minėjo. O kitas mūsų pristatymas, prezentacija vyks lapkričio 12 dieną. Sekite SEBLT Facebook ir LinkedIn paskyras. Na ir taip pat rekomenduoju sekti Tado Pavilausko Facebook'o profilį. Jis visada pasidalina tiek naujausiam žiniomis, tiek informaciją apie artėjantį makroekonomikos pristatymą. Ačiū jums dar kartelį ir iki kito susimatymo. Iki.